Linux kebap ve kavanoz pek oldu. Şimdi sana ne için? Laba canım. Bitim. Noriye çok kebap yiyen o. Ce qui Ya. te pousse pas comme Tu sais qu'on aurait choqué Babo? de délit majeur? Non, galbūt vidutinis, tarkim, ar neturi tokių. Neturim, didelis arba mažas. Gal didelį, nes nesu aš už tai pats sukėlis. Bet to išalkęs. Vištiena ar kiauliena? Rykliena? Teta. Padažas. Ta prasme, aš nežinau, aš norėčiau amerikietiško stiliaus kebabo, kad būtų vat, kaip Čikagoje ragavau. Jūs norit paprasto ar norit kažkokio kitokio? Nu, tai vat sakau, aš nežinau, amerikietiško stiliaus, kad būtų ir barbecue padažėlio, kad būtų ir vat kažkoks, tai važinot, faršo įdėta. Tai Niujorkas? Gal geriau Los Andželas? Teta. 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 Ar viskas? Viskas, nėra viskas. Ar turite kolos? Nu tai man duokit Fantas. Gal ateisit ir pasiimsit tada. Stop, stop, stop. Tai pradžiui užsisakom, pradžiui paplepam, susipažinam, įvertinam situaciją, o paskui ateinam. Nu gerai, lauksiu jūsų. Nu tai koks jūsų vardas? Teta. Gražus. Gražus. Galiu atspėt. Iš trijų kartų. Prašom. Jolka. Nu ne. Magdalena. Neturiu laiko, žinokit, arba perkat, arba Taip. neperkat. Bet tai gerai tada. Tai tada aš dar norėčiau pasidomėti dėl deserto. Gal kažkokį tai va turit creme brulee. Taip, žinoma. Turit creme brulee? Taip, turim. Tai teta, jūs dirbate nuostabioj kebabinėj. Taip. Aš dabar netgi užsiminiau ne tik kad kebabo, bet ir pasilažyt su jumis. Nu, irgi visai nieko būtų, žinokit. Man irgi, jūs esate, kaip rusai sako, ledova boba. Tata. Na, daugiau komplimentų. Myliu, gerbiu, svajoju, iš paskos bėgioju, su stajaku. Nu, Tata. fantastika. Fantastika yra tik tais ten. Kai jūs žiūrite į veidrodį, tik ten yra fantastika. Ne, ten yra geriau žinoti. O kaip tas žodis įvardina va tokį va grožį kaip jūsų? Nu, paprikolinam. Nu tai sakykit Instagramą savo ir mąstom plėtot santykius kažkaip tai. Jo, vystom. Stop, stop, tai jūs pasikėlusi? Jūs pasikėlus? Nu, ne, aš žemai, žinokit. Nu tai davai tada sakykite, vat, aš norėčiau... Metro 60 nuo žemės, tai... Liliputė. Panašiai. Liliputė, kiauraputė. Į tą pusę. Teta. Gerai, ačiū už pokalbį ir viso gero. Palaukit za jebalą, nahui. Teta. Eik tu, blėt. Suka, blėt. Visio, už tos portugalus kankint. Kavenski gerai bazarėt, na. Blėt, šitas buvo geras, labai gerbiu.